Sveiki, aš esu teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Šiandien noriu pakalbėti apie paveldėjimą ir tas situacijas, kai žmonės gyvena kartu, nesusituokia, veda bendrą ūkį, kuria savo ateitį, statosi namus ir nutinka taip, kad vienas iš jų numiršta ir kągi tada daryti, norint paveldėti turtą, kadangi, kaip minėjau, žmonės gyvena kartu, nesusituokia, testamento nėra, tai reiškia, kad paveldėti turtą gali įstatyme numatyti įpėdiniai, o sugyventinio tarp jų nėra. Taigi, jeigu turite tokią situaciją, tai turėtumėte žinoti, kad visų pirma, turėtumėte kreiptis į teismą, prašyti taikyti laikinąsias apsaugos priemonės ir nedelsiant sustabdyti paveldėjimo teisės liudijimo išdavimo pas notarą ir prašyti teismo konkretų turtą pripažinti dalinę nuosavybę. Tokiu būdu bus pripažinta, kad pusė turto priklauso jums, kita pusė priklausė mirusiam asmeniui. Ir bus paveldimas ne visas turtas, o tik jo dalis. Jeigu kyla dar daugiau klausimų apie paveldėjimą tokiais atvejais, tai tiesiog susisiekite su manimi ir aš plačiau apie tai pakomentuosiu jau asmeninės teisinės konsultacijos metu, kadangi iš tiesų yra nemažai niuansų kalbant apie paveldėjimą tokiu atveju. Taigi, jeigu reikia pagalbos, tai laukiu jūsų užklausos savo internetinėje svetainėje arba elektroniniu paštu ir netrukus jums atsakysiu. Ačiū už tai, kad žiūrite. Nepamirškite prenumeruoti mano YouTube kanalo, jeigu dar nesate to padarę. Ir iki!